Sveiki, laidoje Mama Mamai sveikinuosi, aš Goda Prapalenytė ir aš esu dirbanti trijų dukrų mama. Kartais kritikai sako, kad dirbti ir prižiūrėti vaikus tuo pačiu metu beveik neįmanoma, kiti sako, kad su viskuo susitvarkoma. Todėl šiandien apie tai, kaip suderinti karjerą su motinyste, kalbinsiu keturių sūnų mamą, linkėjimai nuo trijų dukrų mamos. Politikė, tikrai žinoma moterė Viktorija Čmilytė Nilsen. Sveiki, Viktorija. Nekartą minėjote, kad esate perfekcionistė. Ar tobulumo ieškote ir auginant vaikus? Sveiki. Na, perfekcionistė esu dažniausiai darbe. Manau, kad būti tobula mama yra labai sudėtinga ir tikriausiai šeimos gyvenime su vaikais visų pirma stengiuosi na, tiesiog būti gera, kantri ir suprantu puikiausiai, kad iki tobulybės labai labai toli. Aš ir norėjau klausti, jūs atrodote tokia griežta politikė, o kaip namuose, kaip su vaikais, jūs esate griežtasis tas šeimos narys ar tas gerasis? Aš manau, kad mes abu su vyru esame pakankamai ramus ir na, negriežti, arba bent jau ne pernelyg griežti, bet kažkuria prasme dalinamės tais vaidmenimis, nebūdami per daug skirtingi. Tai šioje vietoje aš manyčiau, kad pas mus to griežtojo žmogaus, griežtojo tėčio ar mamos tiesiog nėra. Aš pastebime su moterimis, su mamomis, kalbamės ir sako, jeigu dirbi, tai esi gegutė palikusi vaikus. Jeigu sėdi namuose, perekšlė namų šeimininkė. Ar nebūna, jums netrodo kartais, kad bet kokiu atveju, kad ir ką darysim, vis tiek sulauksime kritikos, derinant motinystę ir karjerą? Visiškai sutinku, tie reikalavimai, kurie moterims yra keliami visų pirma visuomenės aplinkos, jie paprastai yra niekaip neįgyvendinami, nes na, realiai moteris negali tuo pat metu siekti karjeros aukštumų ir būti 24 valandas per parą su savo vaikais. Tiesiog tie dalykai yra suderinami, tačiau jie reikalauja kompromiso iš abiejų pusių. Ir mano galva yra labai svarbu, kad kiekviena moteris rastų savo kelią, tos, kurios jaučiasi labai laimingos ir save realizuojančios, skirdamos visą savo laiką vaikams ir šeimai ir turi sąlygas tai daryti. Manau, kad tai yra puiku. Tos, kaip aš, kaip mano atveju, kurios tikrai nemažą laiko dalį, nemažą gyvenimo dalį skiria darbą, ar tai būtų sporto karjera, ar tai būtų kažkoks kitas darbas, kaip šiuo atveju dabar pas mane, politiko duona, na, tuomet tiesiog yra ir toks sprendimas, bet jis reikalauja, žinoma, jis reikalauja aukų, jis reikalauja kompromiso, jis reikalauja didžiulio palaikymo iš aplinkinių, iš artimiausių žmonių. Ir manau, kad labai svarbu ir kalbėti apie, atvirai apie tai, kad tokių idealių sprendimų nėra, kad po tokiu fasadu, kuris lik šiais laikais iš moterų reikalaujama turi rodyti tokį idealų fasadą, po jo dažniausiai slypi daug darbo, daug įdėtų pastangų. Na ir tikrai ne visada tai yra paprasta. O kiek jūs dabar iš tikrųjų leidžiate laiko Vilniuje ir kiek Šiauliuose kaip derinate šeimą ir politiką? Darbo dienomis paprastai būnu Vilniuje. Tarp sesijinių laikotarpių atvažiuoju į Vilnių šiek tiek vėliau, paprastai tai yra pirmadienį vakare, išvažiuoju penktadienį pirmoje dienos pusėje. Sesijos metu dažnokai būnu ir daugiau, tačiau stengiuosi tiesiog kompensuoti tą laiką, kurį praleidžiu ne namie, skirdama visą savo dėmesį, kai grįžtu namo. Bet turiu net klausimą, ar tikrai pavyksta, kai jau būnate su vaikais, būti tą 110% be telefono, be elektroninio pašto ir skirti laiką šeimai? Ne visada pavyksta, turiu pripažinti, kad tikrai ne visada, ypatingai per pastaruosius 3 mėnesius, kai dirbu naujose pareigose, kurios reikalauja tikrai nemažai atsidavimo ir dažnu atveju reikia būti
na, tiesiog reikia reaguoti į aktualijas ar būti pasiekiamai praktiškai bet kuriuo metu. Natūralu, kad telefonas yra išjungiamas labai retai ir tai yra bėda, bet stengiuosi rasti tokių protingų būdų šito sprendimo. Suprantu, kad daugeliui vėlgi moterų, mamų turinčių karjeras lygiai ta pati problema kyla ir na, stengiuosi tam tikrą laiką rasti dienos eigoje, kai telefonas yra atidedamas į šalį ir visas dėmesys gali būti skiriamas namiškiams. Bet kaip tvarkotės? Manau, kad yra natūralus kaltės jausmas dirbančių mamų, kai jos palieka vaikus, net nežinau, dienai ar netgi jūsų atveju kelioms dienoms. Kaip jūs su juo tvarkotės? Ar paskui vaikų dovanomis nepapirkinėjat? Aš suprantu, apie ką jūs kalbate. Žinau tą jausmą ir galbūt jis mane lydi nuo labai anksti. Pirmą kartą mama tapo 18 metų ir tuo pat metu derinau motinystę su sportininkės karjera, o dažnai tekdavo išvažiuoti į varžybas, kurios tęsdavosi ir po 10 dienų, ir po 2 savaitės. Tai vėlgi grįžtu prie to paties, tai visada yra kompromisas ir jis niekada nėra paprastas, niekada nėra lengvas, bet tai, ką galima padaryti, na, būnant su vaikais, galima skirti jiems maksimaliai daug dėmesio ir mėginti kompensuoti tai, ko nepavyksta duoti kasdien, kiekvieną minutę. Kuo skiriasi motinystė, kai buvote, kai gimdėte 18-20 ir dabar? Jis skiriasi gana stipriai. Viena vertus labai džiaugiuosi ir didžiuojasi, galėdama dabar, na, matydama savo vyresniuosius sūnus, kurie jau yra, galima sakyti, suaugę žmonės. Jaučiuosi labai maža šalia jų, fiziškai net, nemažant to, kad esu aukšta. Aš skaičiau, kad jie labai aukšti vyrai. Taip ir yra. Apie 2 metrus virš 2 yra aukšto ūgio. Na, bet kalbant rimtai, žinoma, ankstyva motinystė, jie ateina tokiu laiku, kai turi labai daug jėgų, labai daug energijos, dažnu atveju ir daug kitų interesų, tai man buvo iššūkis derinti ją, motinystę, su tuo metu su sportinė karjera, šiek tiek vėlesniam amžiui, susilaukusi 3. ir 4. sūnų, aš pastebėjau tiesiog, kad šiek tiek daugiau yra balanso gyvenime, dažnu atveju gebi labiau džiaugtis tuo laiku, kuris pas mus Lietuvoje vadinamas motinystės atostogomis ir vaiko priežiūros atostogomis, ko aš tikrai atostogomis nevadinčiau, tačiau bet kokiu atveju džiaugtis tuo laiku yra, na, daugiau mokėjimo, daugiau išminties galbūt, nes puikiai supranti, kad tas laikas nesitęs ilgai, jis greit praeis ir po kelių metų galbūt žvelgsi atgal ir prisiminsi, kaip tai buvo nuostabu, kaip tai buvo šaunu ir kokia tai buvo ypatinga patirtis. Bet vyresnėliai jau užaugo, jau ir suprantu, ir antrasis sūnus baiginėja mokyklą. Ar nesvarstot keltis į Vilnių su mažesniais? Svarstome, taip tikėtina, kad pusės metų bėgyje tai ir padarysime, nes iš tiesų mažyliai irgi jau pasiekė ir mokyklinį, ir darželio amžių, pats jauniausias Kristijonas. Tai manau, kad pats laikas ateina priimti tokius sprendimus, kuriuos atidėliojom ilgą laiką, tai tikėtina, kad jau rudenį naująjį mokyklinį sezoną pradėsime visą šį. O, sveikinsim naujus vilniečius. Taip, tikėtina. Irgi smagės permainos. Labai pastaraisiais, gal sakyčiau, net pastarai pusmetį išaugo kalba apie tėvystės pasidalymą ir dėmesį, kad tėčiai perima dalį veiklų ir pareigų ir buvimo su vaikais. Jūs šitą patyrėte tiesiogiai ir be to, ar tiesa? Taip, iš tiesų, aš esu labai dėkinga savo vyrui, kuris nepaisant to, kad turi pats, na, labai tokį įdomią ir intensyvią karjerą, yra šachmatų pasaulio čempiono sekundantas, tačiau jis randa laiko ir tikrai labai daug dėmesio skiria augindamas vaikus. Tuo
tuo būdu kompensuodamas mano nebuvimą šalia tais atvejais, kai negaliu būti šalia. Tai vietoj gėlių jisai geriau jums teikia laisvę karjerą siekti ir užsiimti savo keliu. Taip, aš tiesą pasakęs labai žaviuosi skandinaviškų gyvenimo būdu, ta prasme, kad vyrai retai dovanoja gėles, labai retai atidaro duris moteriai einančiai prieki, tačiau jie padeda kitais būdais ir palaiko, kurie galbūt yra mažiau pastebimi, taip, tik pažiūrėjus, jie yra mažiau afišuojami, bet tikrai nemažiau svarbus. Tai man atrodo, kad ta tikroji pagalba, tikroji partnerystė, nes apie pagalbą čia net negalima kalbėti, tai yra dviejų žmonių bendras projektas. Taigi ta tikroji partnerystė jį žavi. O skandinaviški auklėjimo metodai vis tiek natūraliai pas jūs atsirado šeimoje ir galite ypatingai tai pastebėti su Marium ir Kristijonu. Tai ką, pavyzdžiui, jūs pastebite, vat skirtumą, koks būtų? Aš manyčiau, kad skirtumas pagrindinis yra, kad, na, apie visus skandinavus gal negaliu kalbėti daugiau apie danus, bet kad jie daugelį dalykų mokosi žaisdami. Ir kad žaidimas vaikams yra traktuojamas kaip, na, suaugusių darbas, kad žaidimas yra vaikų darbas. Tai, na, kai aš augau, kai auginau vyresnius vaikus, daugiau tokio buvo, na, tokio, nežinau, rimtumo požiūrėje į vaikų užsiėmimus, daugiau pasidalymo į laisvalaikį ir tą laiką, kai vaikai turi, privalo mokytis ar skirti laiko kažkokiam rimtesniem dalykam. O štai, na, tas danų požiūris įdomus tuo, jog jie žaidimą tikrai traktuoja kaip tą patį svarbiausią dalyką, per kurį vaikai susipažįsta su gyvenimu ir auga. O kokias savybės, pavyzdžiui, sūnuose jums svarbiausia yra išugdyti ir perduoti toliau? Daug yra savybių, kurias norėčiau išugdyti. Manau, kad man labai strigo vienos kolegės šachmatininkės pasakymas, beje, norvegės, jog vaikai, kai turi daugiau vaikų, kai daugia vaikia šeima yra, tai vaikai ugdo vieni kitus ir perdoda jau savo, vyresnieji jaunesnėse perdoda savo bruožus kažkokius, tai nežinau, kiek ten yra tiesos, bet man, žinoma, norėtųsi, kad jie būtų žmonės, kurie pasitiki vieni kitais, pasitiki pasauliu, pasitiki, na, visuomenė, kurioje gyvena. Tas pasitikėjimo dalykas man labai svarbus, man labai taip pat svarbu, kad jie būtų empatiški, kad užjaustų kitus, kad būtų pasirengę padėti vieni kitiems, kad, na, mokėtų bendrauti ir jaustusi patogiai, natūraliai, būdami visuomenės nariais. Pagalvojau, kad pas jūs kaip dvi komandos vyresnėlių ir mažiukų dviejų, o kaip jie atranda tarpusavę ryšį? Puikiai, iš tiesų jie labai gerai bendrauja ir aš sakyčiau, kad jie ir kyla pykčių, tai tų komandų viduje, o ne. Ai, ne tarpusavę. Esu skaičiusi iš tiesų tyrimą, kad laimingiausi vaikai yra keturi, pas mane yra trys dukros. Ir tikrai kartais atrodo, kad to ketvirto trūksta, nes draugauja po du vaikai, ar tiesa? Komandomis, taip. Komandomis. Na, manau, kad yra tikriausiai tame tiesos, galbūt rečiau būna, kad toks didelis yra amžiaus skirtumas, kaip mūsų atveju, tai iš tiesų kaip ir pasidalinimas yra, bet mano galva, na, didelė šeima, daug vaikų, daug ryšių su formu. Tai yra kaip dovana, kuri leidžia suformuoti daug ryšių nuo pat vaikystės, nuo pat gimimo, ir tai yra puiku. Ir tą aš sakau, būdama vienturtė, taip pat ir to nesu patyrusi, bet dabar žiūrėdama savo vaikus, matau, kad tai tikrai yra labai svarbu. Ir iš tiesų jūs kažkur esate ir minėjus, kad ir neplanavote tokios didelės šeimos ir gavote šią dovaną. Taip tą ir traktuoju, kad, na, gyvenimas taip susiklostė, kad man pačiai augusiai vienai tenka patirti, kas tai yra didelė šeima, ir aš, žinoma, esu likimui labai dėkinga už tai. Tai auginant keturis sūnus, aš kažkodėl įsivaizduoju, kad jums netenka rinkti jų purvinų drabužių ir jie pakankamai savarankiški. Ar teisinga iliuzija?
Taip, vaikai yra tikrai savarankiški ir tai matyti yra vienas iš tų gerųjų dalykų, kurie susiklosto, kai gyvenimo būdas yra toks nestandartinis, kaip kad jis yra mūsų šeimoje. Tačiau, na, manęs dažnai klausia apie tai, kaip taip jaučiuosi gyvendamas su 5 vyrais. Galiu pasakyti, kad tai yra labai smagu, jaučiuosi labai mylima ir na, mylinti. Mamos, kurios turi daug vaikų ir dar dirba visą laiką, visi aplinkiniai žavisi, aš ir iš asmeninės patirties sako, nu kaip tu viską spėji, nu kaip viską suderini, o mes, bent jau aš viduje galvoju, kad aš nieko nespėju. Kaip jūs viską spėjate ir derinate dar labiau išaugusios atsakomybės? Aš manau, kad tai yra panašų bruožą, mes visos turime, jog kaip tik puikiai suprantame, kad kiek daug mes nespėjame, bet čia aš sakyčiau, kad labai svarbu yra kaip tik atsisakyti to perfekcionizmo ir iliuzijos, jog įmanoma viską suspėti, nes man rodos, kad net jeigu paroje būtų 36 valandas, vis vien laiko šiek tiek pritrūktų tam, kad spėčiau viską, ką tikrai norėčiau padaryti. Tai manau, kad na, tiesiog suvokimas, kokia yra reali situacija ir priėmimas jos yra labai labai svarbu. Tai aš galvoju, kad reikėtų dažniau kalbėti apie tą realybę, kad net nesusidarytų niekas tokio įspūdžio, kad čia viskas padaryta ir namai žiba, ir darbai spindi. Be jokios abejonės, aš manau, kad idealumo iliuzija ar na, tokia aukšta reikalavimų kartelė, kurią kartais moteris ir pačios savo išsikelia visiškai bereikalingai, tai yra labai žalingas dalykas. Mes turėtume drąsiai kalbėti ir apie savo netobulumus ir tiesiog bandyti naviguoti gyvenimą taip, kaip suprasdamas puikiai, kokios yra aplinkybės ir kokios yra sąlygos. Lietuvoje yra vienas ilgiausių pasaulyje motinystės atostogų ir vaiko priežiūros atostogų, tuo pačiu kritikuojama, kad paskui labai yra sunku sugrįžti į darbo rinką, į karjerą. Kaip jūs vertinate, ar iš tiesų mums reikėtų 2 metų mamai išbūti 2, net 3 su vaiku? Matote, sudėtingas klausimas. Man kaip politikei atrodytų, kad mūsų labai dosnios vaiko priežiūros atostogos dažnai turi šalutinį neigiamą poveikį moterims, kurios iškrenta iš darbo rinkos, o dar jei turi 2, 3, 4 vaikus, vėliau tikrai turi problemų grįždamas, o vėlesnėme gyvenimo etape tai sąlygoja ir ekonominė priklausomybė. Nuo partnerio, nuo vyro arba skurda vyresnėme amžiuje. Tai turi pakankamai neigiamas pasekmes. Tačiau vėlgi aš manyčiau, kad mes neturėtume imtis jokių drastiškų veiksmų, keisdami situaciją, tačiau raginti, sudaryti sąlygas vyrams, perimti dalį to, vėlgi nesinori vadinti atostogų, bet priežiūros, vaiko priežiūros, ir dalyvauti aktyviau šeimos gyvenime, tą būtina daryti ir tas jau vyksta. Tas vyksta natūraliai, žinoma, galima sudaryti tam ir sąlygas. Manau, tą ir darysime ir tas vyksta visoje Europos Sąjungoje, imamas įvairiausių priemonių, kaip paskatinti vyrus daugiau įsitraukti į vaikų auginimą, kas yra beje ir labai naudinga tiek vaikams, tiek ir vyrams. Tai čia yra ta situacija, kurią vadiname win-win ir manau, kad ją reikia kuo labiau skatinti. Tai grįžtame į pagrindinį klausimą. Kaip derinti tą motinystę ir karjerą? Ar yra receptas? Trumpo atsakymo tikrai nėra. Aš manau, kad kiekviena moteris turėtų pagalvoti labai rimtai apie tai, kas yra svarbu, ko nori ir suvokti, jog nėra vieno kelio, kuris būtų teisingas kiekvienai. Tikrai nėra universalių receptų, tačiau kokį kelią be pasirinktum, na, tas kaltės jausmas, kuris moteris ir mamas dažnai lydi, štai jo tai tikrai nereikia, nes manau, kad visos mes labai stengiamės būti geros mamos ir tuo turėtume džiaugtis.
Ačiū, nes tikrai labai norisi pritarti visiems jūsų žodžiams, kad mamos būtų svarbiausiai laimingos, o laimingos mamos – laimingi ir vaikai. Visi iš to žinome. Ačiū labai už pokalbį, Viktorija. Sudie. Ačiū labai.